Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, labai džiugu su jumis sveikintis, aš labai džiaugiuosi, kad tokią progą turiu, ačiū labai, kad remiate, ačiū labai, kad žiūrite, ačiū labai, kad komentuojate ir spaudžiate patinka, tai man ir mano kanalui yra labai labai didžiulė pagalba. Na, o šiandien mes pasikalbėsime apie tris žmones. Vieną iš jų jūs puikiai pažįstate, jo vardas Arūnas. Na ir dar du žmonės, kurių nepažįstate, bet netrukus susipažinsite. Tai Saulius ir Valdemarka. Visi su savo problemą. Pastaruoju metu Arūnui labai labai nesiseka. Neišimtis buvo ir pastarosios dvi savaitės, kurios jam prasidėjo nuo žurnalisto skambučio. Norėjau su jumis trumpai įrašui pasišnekėti apie tokią sodybą Kelmės rajone, Laikšių kaime, jeigu gerai prisimenu. Žino tokią vietą? Žinoma, Pukelis apie savo dvarą nekalbės. Na, bet mes apie jį jau pasakojame, taip pat prieš pusantrų metų nuvykome, nufilmavome, jum parodėme ir esmė yra ne čia. Žymiai svarbiau, ką Švinius pasakys žurnalistui. Aš jums aiškinu, kad jūs esat korumpuotas ir nupirktas žurnalistas, girdite jūs mane ar ne? Palaukit, jūs manęs nekaltinkit, aš jūsų tiesiog norėjau paklausti. Ar tiesiog aiškiai, klausti jūs galit savo žmonos. Ar žinot tokią sodybą? Darsiai klausiu, sakau, jūs klausi galite savo žmonos, su korumpuotais žurnalistais nebendrauju. Aš puikiai suprantu, kodėl Pukelis siūlo klausti žmonos. Tiesa, reikėtų klausti ne žurnalisto žmonos, o jo žmonos. Būtent jo žmona valdo šį verslą. Kaip visada pasinaudosiu Okredo.com paslaugomis, ačiū labai jiems už tai, na ir galima pasižiūrėti. Štai čia yra bendrovė Šilo Pavėžupis, apie kurią aš esu nekartą pasakojęs, dabar jie susidomėjo 15 minučių, pagarba už tai. Pasakojau apie mirtis susijusias su šita bendrovė žmonių. Ją valdo UAB Stoleks valda. Stoleks valdos vadovė yra Vestina Milkintaitė, kuri tuo pačiu metu yra ir Fasos valdyboje, na, o Stoleks akcininkas, savininkas yra Arūnas Pukelis. Vestina Milkintaitė yra Arūno Pukelio žmona. Labai detaliai aš nepasakosiu apie 15 minučių atliktą tyrimą, dėl to, kad jūs galite jį pasiskaityti ir tikrai siūlau tai padaryti, šis tekstas to vertas. Spalio 13 diena, portalas 15 minučių, Ramūnas Jakubauskas, Pukelio valdose imituojamas kaimo turizmas, be reklamos, be turistų, bet už Europos Sąjungos pinigus. Nacionalinė mokėjimo agentūra jau 4 metus siekia atgauti bent dalį Europos Sąjungos lėšų. Na ir čia kalbama apie tai, kad štai šis dvaras buvo pastatytas už Europos Sąjungos lėšas, kurios pasisavintos apgaulės būdu. Na ir mes galime pasižiūrėti, kad sodyba tuo metu priklausė Šilo Pavėžupio direktoriaus pavaduotojui Vaidui Kiniuliui. Šilo Pavėžupis yra su Pukeliu siejama įmonė, jūs ką tik tai girdėjote, kas ją valdo, kam jinai priklauso, tai kalba yra apie Stoleks, na ir mes galime pasižiūrėti į įdomiausią mano akimis šio teksto vietą. Taigi, sąskaitos tarpusavyje susijusiems įmonėms. Praeitie teisto futbolo funkcionieriaus ir verslininko Pukelio pavardė šioje istorijoje figūruoja ryškiai. Kiniulis, bilinėdamasis su nacionalinė mokėjimo agentūra, bandė įrodyti, kad sodyboje vykdoma veikla ir teismui buvo pateikęs keletą sąskaitų, neva išrašytų klientams. Tačiau šios sąskaitos buvo išrašomos tarpusavyje susijusioms įmonėms. Šilo Pavėžupis, kur Kiniulis buvo pavaduotojas, o Šilo Pavėžupio akcininkas per Stoleks yra pats Pukelis, o Stoleksui vadovauja jo žmona. Mes apie tai ką tik tai kalbėjome, tas pats Stoleks valda, Fasa, kurios savininkas irgi yra Pukelis, o jo žmona yra valdyboje, kuri vadovauja Stoleks valdai, ir F Process. Šitos įmonės vienintelės mes neminėjom. Vėlgi pasitelkime Okredo.com ir ką čia labai daug minėt. Arūnas Pukelis yra UAB F Process vadovas. Puikus ir simboliškas įmonės pavadinimas. Na, o jeigu rimtai labai aiškiai matosi, vėlgi, kai man teisme teko įrodinėti, ar Pukelis yra pasikeitęs, ar jisai yra atsisakęs visokiausių šešėlinių schemų, ar jisai nebeturi problemų ir jokių skolų tiek Tauragės savivaldybei, tiek valstybės biudžetų ir panašiai, aš sakiau, kad šio žmogaus principai nesikeičia. Jeigu jisai gali kažką apgauti, jisai apgaus. Jeigu jisai gali nesilaikyti statymų, pabandyti juos apeiti, jis juos apeis. Jeigu jisai gali su kažkuo susidoroti, tas kažkas jo bijo, jisai su tuo žmogumi ir susidoros. Na, o jeigu jis negali, tada jisai tiesiog pradeda pulti jam klausimus užduodančius asmenis. Ir mes pašalinsime korumpuotus individus iš mūsų gretų. Pirmiausia, Arūnas Pukelis Švinius pareiškia, kad aš esu korumpuotas, jis tai padaro keliose žiniasklaidos priemonėse, kur aš net nedalyvauju diskusijoje, negaliu į tai atsakyti. Taip pat jisai per savo advokatą išplatina melagingą informaciją žurnalistams. Aš paduodu jį į teismą ir šį teismą aš esu laimėjęs. Tai yra galiojantį teismo
Nutartis apeliacinės instancijos teismo, kurioje yra aiškiai konstatuota, kad Pukelis yra melagis, kad jis paskleidė apie mane melagingas žinias ir pažemino mano garbę ir orumą. Aišku, kai Pukelis yra 7 kartus teistas už tokius nusikaltimus kaip pinigų plovimas arba grasinimas žmogui jį nužudyti, tai yra poveikis liudininkui ir panašiai, tai jam tas dar vienas pralaimėtas teismo procesas ir teismo konstatavimas, kad jis yra melagis, jam nuo to nei šilta, nei šalta jo reputacijai, tai nei kiek nepakenks. Už tai jisai tai pamatęs, dabar bet kuriam žurnalistui, kuris jį kreipiasi, sako tą patį. Man būtų labai įdomu išsiaiškinti, kokiusgi faktus turi Arūnas Pukelis Švinius apie Ramūno Jokubausko galimą korupciją. Akivaizdu, kad ir mano atveju jokių faktų jisai neturi. Vėlgi, jeigu tu daliniesi savo subjektyvių vertinimų ir nuomonė, jinai turi būti pagrįsta faktais. Jeigu tu kaltini žmogų korupciją ir tai darai žiniasklaidos priemonėje, o portalas 15 minučių nebejotinai yra žiniasklaidos priemonė ir korupcija nebejotinai yra nusikaltimas, yra netgi specialių tyrimų tarnyba, speciali institucija, kuri tokius nusikaltimus tyria, be jokios abejonės tu šmeiži kitą asmenį. Tai gali užtraukti jau ir baudžiamąją atsakomybę, bet panašu, kad Pukelis visiškai to nebijo. Tai blogai, sistema korumpuota. Aš sugedęs, tu sugedęs, visa sistema sugedusi. Ir būtent todėl mes turime tokią iškreiptą sistemą, kai nustačius aiškius pažeidimus, aiškiai klastojamas sąskaitas, nusikaltėlis gali 4 metus šokdinti valstybę vietoje to, kad atlygintų padarytą žalą. Būtent todėl nusikaltėlis gali vadinti kitus korumpuotais, žurnalistus, vlogerius, neturėdamas tam visiškai jokio teisinio pagrindo. Tačiau tuo pat metu jisai gali reikšti 100-tūkstantinį ieškinį dėl neva taip patirtos didžiulės neturtinės žalos, kaip jį įskaudino mano epizodai, kuriuose primenama jo kriminalinė praeitis. Apie tai aš turėjau progą užsiminti ir LRT organizuotume žurnalistinių tyrimų forume, kuriame dalyvavo tikrai iškilus pranešėjai iš viso pasaulio. Mes kalbam, pavyzdžiui, apie Insider komandą Romano Dobrochodovo, taip pat apie iškiliausius tiriamosios žurnalistikos atstovus Lietuvoje. Aš buvau pakviestas kaip vlogeris ir aš savo diskusijoje pasakojau apie tai, kaip man sekasi teismuose. Tu negali laimėt. Tu negali laimėt. Tai yra, aš turiu labai puikų pavyzdį, ar ne, yra pilnai pasibaigę procesai su futbolo federacija ir futbolo federacijos prezidentu Tomu Danilevičiumi. Aš laimėjau viską. Per visas įmanomas institucijas, per visus įmanomus teismus, prieš tai buvo Visuomenės informavimo etikos asociacija, kreipėsi mus su ieškiniais, mes viską absoliučiai laimėjom. Buvo vienas mano advokatas prieš 4 kitus ir aš galvoju, jeigu tu viską laimi, ar ne, tai tu turėtum jaustis ir moralinę satisfakciją, na ir neturėt kažkokių nuostolių. Ir šių metų vasario mėnesį man buvo kompensuotas teismo išlaidos 2 procesų, tai yra 10 000 eurų. Aš paskaičiavau, kad vien infliacija 1,5 metų vyko procesai, tuo metu buvo turbūt kokie 5%, o vasario mėnesį iš vis ten turbūt kokie 12, tai aš turbūt vien dėl to praradau kokius 700 eurų. Man nebuvo kompensuota absoliučiai niekas, joks laikas, kuris ten buvo skirtas pasiruošimas ir taip toliau ir taip toliau. Tai yra, aš po šitos kovos įrodęs, kad tai buvo visiškai neargumentuotas ir nepagrįstas persekiojimas, išeinu praradęs labai daug, praradęs ir finansiškai, tik tai išeidamas su moraliniu pasitenkinimu. Aš galvoju, čia yra tai kaip kova su gatvės chuliganu, kur tavo rankos visą laiką surištos už nugaros. Jeigu tu vieną kartą ištrinsi savo epizodą arba straipsnį arba laidą, kai tu žinai, kad tu buvai teisus, tu niekada nebedirbsi nei tiriamoji žurnalistikoje, nei su panašiomis temomis, nes tu trinsi visada. Nes pas tave visą laiką ateis ir tave gazinis dėl to, kad tu labai lengvai esi palaužiamas. Galbūt ne tu, galbūt tavo redaktorius arba tavo redakcija. Jeigu jum įdomu, jūs galite nesunkiai susirasti šitą diskusiją. Visas renginys yra LRT portale, bet mano pasisakymo esmė buvo labai paprasta. Negali būti tokia situacija, kai tave nusikaltėlis įvelia į teisminį procesą ir tu nukenti būdamas visiškai teisus. Na, aš kalbėjau ne veltui apie infliaciją, nes man su Pukeliu tai yra didžiausias, brangiausias procesas mano gyvenime. Jisai trunka jau 2 metus. Šiuo metu metinė, ne mėnesio, o metinė infliacija yra 16% Lietuvoje. Jūs galite įsivaizduoti, net jeigu man būtų kompensuotos mano teismo išlaidos, aš 1/5 jų jau prarasčiau. Tai yra vien dėl to, kad nusikaltėliui šovė į galvą mane patampyti po teismus, aš pats už tai turėsiu susimokėti. Visiškai nepriklausomai nuo to, kaip pasibaigs teismo procesas. Iki šiol teismų visi galiojantys sprendimai man yra palankus, bet galite įsivaizduoti,
du metus tu išaldai savo pinigus, tau niekas nekompensuoja tavo laiko, tau niekas nekompensuoja visų pastangų, kurias tu turi sudėti, na ir galų gale, net jeigu tu išgirsti palankų sprendimą, tu matai, kad tau sudegė dalis tavo išleistų pinigų, tu patyrei nemažą stresą, vėlgi ieškinys yra labai didelis, tai yra akivaizdus strateginis ieškinys, aš kažkada teismo salėje sakiau, jis įeis į Lietuvos žurnalistikos istoriją, jis įeis ir į Lietuvos teisės istoriją, nes bus galima analizuoti, kurgi yra silpnosios Lietuvos teismų sistemos vietos. Negali teismai virsti beisbolo lazda bandito rankose, kurie jis daužytų kritikus. Rusijos, Baltarusijos žurnalistai, tai ypatingai tie, kurie vakar buvo atvažiavę, jų kolegos, tai jie tą išgyvena jau seniai. Ir mes labai daug kartų esam diskutavę su jais, jie sako, įsijungia tokia nematoma savicenzūra, kad tu ne tai, kad nepaleidi, ką esi surinkęs, bet tu net nesigiliniai tam tikras temas. Pavyzdžiui, tiesiog niekada neatsiverti Šviniaus failą daugiau. Nu, tu žinai, kad jisai tenai yra toks ir anoks ir trečioks, ir kad jisai tikrai tave skus. Ir tiesiog, nu, tai ką, nėra temų. Temų va yra, tai nebūtinai man tą temą imti ir žiūrėti. Ir jie naudojasi tuo, ir ten oligarchai, ten tie visi. Bet ar tai veikia? Ir tai veikia. Ir žinoma, aš čia nesu vienišas, nes, pavyzdžiui, Indrė Makraitytė ir LRT tyrimų skyrius labai panašią situaciją turi su ponu Udovickiu, kuris tiesiog užvertė teismus ieškiniais. Na ir vėlgi, aišku, kai tu esi didelė redakcija, kai tu esi visuomeninis transliuotojas, tavo galimybės gintis yra šiek tiek kitos, tačiau mes tokią tendenciją jau matome ir tas problemas reikia išspręsti. Dar vienas dalykas, kurį aš sakiau teisme, Šviniui, kai jisai man pasiūlė tiesiog atsiimti, jis atsiema visus ieškinius, aš ištrinu visus epizodus, paspaudžiu vienas kitam ranką ir skirstomės. Aš sakiau, kad aš to niekada nedarysiu, o jo neliks nei futbolo federacijai. Na ir pasižiūrėsime, kasgi įvyks teisėsaugos institucijose, ar iš tikrųjų jam visi tie dalykai, kurie vyko ir kurie vyksta, kaip nuo žasies vanduo tiesiog nueis. Na ir pirma mano prognozijos dalis panašu, kad taip pat pildosi, nes į Lietuvą atvyko jau FIFA, UEFA atstovai, susitiko su politikais, jūs puikiai žinote visą istoriją su laikinuoju Lietuvos futbolo federacijos valdymo įstatymu, na ir dabar jau patys FIFA ir UEFA atstovai pripažino, kad reputacija yra Lietuvos futbolo federacijos problema ir kad asmenys iš kriminalinio pasaulio su kriminaliniu šleifu teisti už tyčinius nusikaltimus neturėtų būti Lietuvos futbolo federacijos vykdomajame komitete. Man bus labai įdomu išklausyti UEFA ir FIFA atstovų naujų įstatų redakcijos pataisas apie nepriekaištingą reputaciją. Tai, kas skelbiama 2005 metų FIFA menamuose pavyzdiniuose įstatuose dėl nepriekaištingos reputacijos, tai neturi nieko bendro su realybė, nes kiekviena valstybė turi savo teisinę sistemą ir aiškius teisinius pagrindus. Pirmas kartas, kai mišką išvežiu. Na, žinoma, tam, kad jūs galėtumėte ką nors į mišką išvežti bagažinėje, jums reikalingas automobilis. Pageidautina prabangus automobilis ir jeigu jūs neturite jam pinigų, nenusiminkite. Tam užteks vos 40 eurų. Labadiena, Šakytė. Patinka mašina? Galite gauti vos už 40 eurų. Ir toj visą informaciją gausit. Žiūrėkit video ir įdomią labai klausykit. Sveiki visi, čia Giedrius iš Crown Motors. Žodžiu, mes čia su Valdemarka sumastėm tokią temą. Tai va, jeigu apskritai šitam žaidime bus 3000 bilietų po 40 eurų, vienas žmogus galės įsigyti ir ne vieną bilietą. Visa informacija, kur, kaip, ką pervest, kur tos bilietus pirkt, mes padarysim atskirą video, kur bus techninė dalis ir jūs žinosit visus menknikius ir galima bus viską labai paprastai išspręst. Tai va, iš tų 3000 bilietų mes išrinksim vieną ir tas žmogus pasiims šitą M5. Jeigu neparduosim 3000 bilietų, sužaisim tiesiog tą sumą, kuri bus susirinkus. Viskas labai paprasta ir lengva. Tai čia rimtai? Tai kam čia tuos pinigus dabar duot? Aš tikėjau tavim, bet man regis, tu esi melagis. Nematau aš tave. Širdžiom ir liūdnom akim žiūriu aš į tave ir man regis, tu esi melagis. Supratau, teks pervedinėti kriptovaliutą. Na, jeigu kalbėti rimčiau, man atrodo, kad mes vėl grįžtame prie švininių
teisinių Lietuvos pagrindų. Tai yra, daug kartų yra kalbėta apie įvairias apgavysčių schemas, tai yra paprasčiausius skemus, kai yra pralošinėjami brangus daiktai, surenkami pinigai, na ir akivaizdu, kad paskui viskas įvyksta nesąžiningai, arba tie pinigai dingsta, arba daiktas formaliai yra pralošiamas susijusiam asmeniui, niekas jokių pretenzijų iš esmės reikšti negali, mes turėjome tokių skandalų su Lietuvos influencerėmis. Tikriausiai galvojat, kad Žižė išsigando, Žižė paspruko, kokia Žižė kalta, kokia čia kaip ką. Kaip ką? O taip žinoma, tiesa. Na, o dabar mes nuėjome į kitą lygį, dabar jau tokiais skemais užsiema juridiniai asmenys. Kalba apie mažąją bendriją Crow Motors. Na ir mes galime pažiūrėti į skaičius, kurių aš nesu gyvenime matęs. Mes esame tinklalapyje Rekvizitai LT, kuris priklauso verslo žiniom, bet aišku, čia klausimas ne verslo žiniom ir ne Rekvizitai LT. Registrų centrui tiesiog yra pateikiami tokie duomenys ir jie automatiškai čia pateikiami mum visiems, tai yra vieši duomenys, 20 metai. Trumpalaikis turtas 3 eurai, ilgalaikis turtas 0 eurų. Na, aš suprantu, kaip gali būti 0 eurų, bet ką deklaravo kaip trumpalaikį turtą, už 3 eurus man sunku suprast. Gal kokį nors puodelį. Na ir grynasis nuostolis šiuo atveju – minus 18 eurų. Aišku, situacija iš esmės keičiasi 21 metais, nes veiklos rezultatai pagerėja net 6 kartus. Tai yra nuo minus 18 eurų iki minus 3 eurų. Tiesa, dingsta trumpalaikis turtas, gal tas podelis kažkur sudužo, nežinau. Mes galime pasižiūrėti į šios mažosios bendrijos vadovą, tai yra Giedrius Varanovičius. Na ir spėjo, kad būtent dėl jo, dėl šios pavardės, pavadinimas pasirinktas Crow Motors ant automobilio durelių. Jūs matote stilizuotą varną, taip pat matote užrašą Crow Motors. Na, o numeris vardinis yra rusiškas Vorona, kas reiškia varna. Na, Varanovičius, matyt, su tuo tai yra susiję. Ir mes galime pasižiūrėti, tai yra perkunkiami registruota mažoje bendryje, yra du darbuotojai ir šitos mažosios bendrijos veiklos sritis yra interneto parduotuvės. Nors iš jų tik tokio puslapio aiškiai matosi, kad tai įmonė, kuri tvarko automobilius, bet ko jinai tikrai nedaro, aš nežinau, ar jinai užsiema elektroninę prekybą, bet jinai tikrai neturi licencijos organizuoti jokius azartinius žaidimus ir jokias loterijas ir jokius lošimus. Labai paprastai sakant, tai, ką jums siūlo šitie TikTokeriai, yra loterija. Už 40 eurų jūs perkate virtualų loterijos bilietą, jum netgi tiražas įvardinamas, kad tokių loterijos bilietų bus 3000, na ir vienas laimingasis laimės automobilį. Kas gali organizuoti loterijas, yra nurodyta valstybinės lošimų priežiūros tarnybos tinklalapyje, štai čia yra visas sąrašas, Olifėja, Euloto, Mes LT, New Miracle, Novo Loto ir Žalgirio Loto, be abejo, jokio Crow Motors čia nėra ir būti negali. Aišku, jūs man galite pasakyti, koks skirtumas, turi jie tą leidimą ar neturi, Hebra nusprendė pralošti prabangų automobilį. Už 40 eurų tu gali laimėti 2020 metų BMW M5. Na ir jeigu tu labai labai nori tokio automobilio ir čia labai gerai parinkta tikslinė auditorija, na tai yra TikTokeriai, kurie deda visokius rusiškus bajerius, kurie būtent specializuojasi kalbėdami apie automobilius, ten yra daug žmonių, kurie svajoja ir galvoja, wow, dabar galbūt man pasiseks, juk jie mūsų apgauti tikrai negali, na ir jūs galvojate, kad išsiūsite tuos 40 eurų kriptovaliutą, ir galbūt sėkmė jum nusišypsos, bet čia yra keli bet. Pirmas dalykas, kodėl yra reikalinga licencija? Todėl, kad būtų atlikta priežiūra. Tam, kad lošimai vyktų sąžiningai. Kai jūs lošite, jum yra svarbus trys dalykai. Prizo vertė, bilietų tiražas, nes nuo to priklauso tikimybė jūsų laimėjimo ir bileto kaina. Na, aš žiūriu, pavyzdžiui, komentarus po šiuo TikTok, kur aš suprantu, kad Valdemarka arba nelabai susigaudo pats, į kuris įvelia savo sekėjus, arba juos tiesiog apgaudinėja. Blogger Valdemarka informuoja savo sekėjus, kurių yra daugiau negu 50 tūkstančių, na, matote, video pažiūrėjo daugiau negu 80 tūkstančių kartų, kad jau yra mokomasis video, kaip nusipirkti bilietą. Na, vėlgi naudoja terminą, kuris yra naudojamas loterijose. Loterijose naudojamas terminas yra loterijos bilietas. Čia yra joks ne bilietas, jūs paprasčiausiai sumokate sukčiui savo pinigus ir neturite jokių garantijų. Aišku, daug kas iš to juokiasi ir klausia, štai tu nori gauti 120 tūkstančių, na ir vėlgi, blogger Valdemarka atsako, mokesčius paskaičiokit žmonės plus kam dikai kažką daryti. O dar vienas dalykas, tu gi gali už 40 eurų nupirkt ją. Koks žavus akcentas.
Ir jeigu jūs manote, kad na, kaip galima užkipti ant tokios meškerės, tai patikėkite, yra žmonių, kuriems štai toks bendravimas, štai tokie TikTok video yra labai artimi, labai suprantami, būtent tai jiem yra autoritetai ir iš komentarų taip pat prie to mokomojo video dėl kriptovaliutų jau matosi, kad žmonės pervedinėja pinigus. Tai dabar man klausimas yra paprastas. Kaip suprast, kad yra sukčiaujama, kaip suprasti, kad tai yra nesąžininga, atmentant tai, kad neturi lošimų organizatoriaus licenzijos. Tai pirmiausia, jūs turite suprasti tikimybių teoriją ir tai yra įdomu ir tai yra svarbu. Bendrai lošiant, tai yra pats svarbiausias dalykas. Žmonės nesuvokia ir tas pats Valdemarkas sako, koks jums skirtumas, kiek ten bilietų, sumokėkit 40 eurų ir turit šansą laimėti automobilį, kurio vertė yra žymiai didesnė. Atrodo kaip debilas. Bet dabar pabandykite įsivaizduoti, jeigu aš jums pasiūlyčiau nusipirkti vieną loterijos bilietą, kuris kainuotų 5000 eurų ir laimėti automobilį, kurio vertė yra 10 tūkstančių. Jūs garantuotai laimite, nes yra vienas vienintelis laimingas bilietas. Ar jūs tai padarytumėte ar ne? Akivaizdu, kad jūs tai padarytumėte ir jūsų ta vadinama investicijų grąža perkant bilietą būtų 100%. Jūs investuojate 5000, bet gaunate 10 000 vertės prizą. Tai yra, jūs padvigdumėte savo investiciją garantuotai. Ir atrodo, kad viskas yra aišku, kai kalba apie vieną bilietą. Bet dabar įsivaizduokite, jeigu aš jums pasiūlau 2 bilietus ir sakau, kiekvienas iš jų kainuoja po 5000, automobilio kaina yra 10 000. Vienas laimingas, vienas ne. Ar jūs perkate? Aišku, jeigu jūs esate protingas, jūs negalvojate, nu va, sumokėsiu 5000 ir laimėsiu 10 000 vertės automobilį. Dabar tam, kad jūs jį garantuotai laimėtumėte, jums reikia pirkti 2 bilietus. Tai yra, iš esmės, jūs sumokate 10 000, kad laimėtumėte 10 000. Jūsų investicinė grąža yra nulis. Na, kažkas gali įsivaizduoti, kad jam pasiseks, bet tikimybių teorija sako, kad jūsų šansai ištraukti laimingą bilietą yra lygiai 50%. Tokie pat, kaip ištraukti nelaimingą bilietą. Na, o dabar įsivaizduokite, jeigu aš jums siūlau 3 bilietus ir sakau lygiai taip pat, kiekvieno kaina yra 5000 eurų, automobilio kaina yra 10 000 eurų. Pirksite ar nepirksite? Na ir jūs būtumėte visiškai kvailas, jeigu sutiktumėte dalyvauti tokioje loterijoje, dėl to, kad jūs puikiai suprantate, kad jūsų investicinė grąža bus minusinė. Dabar tam, kad jūs garantuotai laimėtumėte šitą prizą, jums reikia investuoti 15 000. Tai yra tik tai vienas iš 3 bilietų yra laimingas. Tai yra, kiekvieną kartą pirkdamas bilietą, jūs darote minusinę neigiamą investiciją. Jūs pralaimėte pinigus, o man labai apsimoka, todėl kad aš pralošiu daiktą, kurio vertė 10 000 ir idealiu atveju susirenku 15 000. Tai vat, kai jūs tai padidinate iki bet kokio skaičiaus, nesvarbu, ar tai yra 300 bilietų, ar 3 000, kaip šiuo atveju bilietų, ar tai gali būti milijoniniai tiražai, kaip kuriuose pasaulio loterijose, kur žmonės tiesiog apima psichozę, jie ten perka didžiulius kiekius ir taip toliau. Visur principas yra tas pats. Kokia yra prizo vertė, kokia yra bilieto kaina ir koks yra tiražas arba kokia yra tikimybė laimėti. Jūs turite žiūrėti į tokius dalykus ir kai jums žmogus sako, koks jums skirtumas, 40 eurų, pirkite ir laimėsite automobilį, nekreipkite į nieką kitą dėmesio, jis jūs apgaudinėja. Šaika, į šitą klausimą atsakinėjau labai daug kartų per savo laivus. Būtent todėl ant kiekvieno loterijos bilieto yra informacija, kokia yra tikimybė laimėti, koks yra tiražas, būtent todėl licenzijuojama veikla yra loterijos ir valstybės įgaliota institucija atlieka priežiūrą, kad viskas vyktų sąžiningai. Na ir dar vienas dalykas, paskutinis, tai yra kaip bus išrinktas laimėtojas, nes čia visiškai akivaizdu, kad šie žmonės, kurie teikia tokį pasiūlymą, nesitiki surinkti 120 000, jūs puikiai suprantate, net jeigu pasižiūrėjote 80 000 žmonių šitą video, tai kas antras tikrai nepuls susikurti savo kripto piniginės ir siūsti po 40 eurų kriptovaliutą į neaiškę kito žmogaus piniginę tiesiog ant pasitikėjimo. Greičiausiai tai bus galbūt 2000 surinkti tokiu būdu ir akivaizdu, kad joks skaičiuojantis ir protaujantis žmogus taip savo automobilio nepralošinėtų. Nebent tu žinai, kad tu tą automobilį praloši susijusiam asmeniui. Lietuvoje aišku to nėra buvę. Tikrai?
tai aišku. Aš net nepasakosiu, kaip lengva tai padaryti, nes jūs puikiai tai suprantate. Labai dažnai tokios sukčiavimo schemos taikomos įvairiausiose internetinėse loterijose, įvairiausiose vertingose prizuose, kuriuos yra siūloma laimėti, reikia kažkur prenumeruoti, reikia kažkam nusiųsti pinigų, na, o finale, aišku, viskas yra iš anksto nulemta. Neverta į tai gilintis. Esminis dalykas, kurį reikia suprasti, jūs vėliau nesurasite kaltų, todėl kad jūs galėsite kreiptis į policiją, policija jums sakys, žiūrėkite, tai yra ne mūsų reikalas, daug kartų apie tai esu pasakojęs, tai yra civiliniai santykiai, jūs žinojote asmenį, kuriam pervedinėjate pinigus, vėlgi padarytas yra pervedimas kriptovaliuta, tai dar apsunkina jūsų situaciją, dėl to, kad bus labai sunku įrodinėti teisme visus šituos dalykus, tokie pervedimai neretai yra traktuojami, na, kaip tam tikra pilkoji įstatymų zona, būtent dėl to ir siūloma jum ne tiesiog pervedinti per banką, kas būtų labai paprasta, jūs matėte, pervedinti kriptovaliutą siūloma iš Svedbanko, tai kodėl ne iš Svedbanko, ne iš sąskaitos pervesti sąskaitą, dėl to, kad teisėsaugos institucijom, jeigu jos imtųsi tokio atveju, būtų žymiai lengviau atsekti, kokie pinigai, kokios sumos buvo pervestos, kam dabar tai bus žymiai sudėtingiau. Na ir kitas dalykas bus sakoma, žiūrėkit, civiliniai santykiai, norite, eikite į teismą. Jeigu jūs išleidote 40 eurų, arba 80 eurų, arba 120 eurų, jūs eisite į teismą, aš kaip tik pradžioje epizodo pasakiau, ką reiškia teismo procesas, kiek ten reikia laiko, pinigų ir taip toliau. Aš manau, kad ne, būtent to ir tikisi sukčiai. Susirinkti pinigus ir vėliau tiesiog pasakyti, hebra, loterija įvyko, laimėtojas yra išrinktas. Viso geriausio, sėkmės, ačiū, kad dalyvavote, daugiau mum jokių pretenzijų jūs reikšti negalite. Na, o jeigu kažkas sugalvos, labai labai sunku tikėtis, kad jūs kažką iš to pešite. Vargu, bau. Bet jokių būdų nereikia nusiminti. Jeigu jūs norite gero, naujo, kelis dešimtmečius tarnaujančio jum automobilio, jūs jį galite nusipirkti. Aišku, ne už 40 eurų, bet už 6000 eurų. Ir čia jum padės kitas automobilių specialistas. Paskaičiuokim ir palyginkim. Galit man nurodyti kokį nors pavyzdį vakarų pasaulyje, kur už 6000 dolarų galėtumėt nupirkti mašiniuką naują, važiuojantį netgi. Gal netgi ir su elektriniais langais. Susipažinkite, tai Saulius Gintautas, kuriam labai patinka viskas, kas rusiška. Galit man nurodyti tokias mašinas? Autovazė už tiek žmonės perka naujas mašinas. Visis nesąmonėse nevažiuoja nieko. Žmonės, tos mašinos dar po 20-30 metų yra eksploatuojamos. A kiek jūsų nauja mašina už 100 tūkstantėlių po 10 metų jinai dar bus gyva ar ne? Ir žinoma, kalba ne tik apie automobilius. Visų pirma, aš niekada nesakiau, kad Rusija išgelbės pasaulį. Aš sakiau, kad Rusija gali būti vienintelė vieta, kur baltas žmogus gali išsigelbėti. Galbūt. Sudėtinga dabar Rusijoje jaustis saugiam, nesvarbu, ar tu baltas, ar tu juodas, ar geltonas, ar raudonas. Na, bet dabar neužbėkime įvykiam už akių, grįžkime prie automobilių, aš noriu pabaigti šitą temą. Taigi, buvo iškeltas klausimas, kad pirmiausia, VAS automobilis, tai yra dabar jau Lada automobilis, kainuoja naujas 6000 dolerių. Taip pat, kad pasaulyje negalima už tokią sumą nusipirkti naujo automobilio ir kad dėl to reikia tiesiog džiaugtis Rusija ir sakyti, wow, kas tai per galinga super šalis, kad jinai leidžia savo žmonėm nusipirkti tokius gerus ir tokius pigius automobilius. Ar taip yra iš tikrųjų? Prieš jūs yra šių metų automobilis Renault Kwid, kurio kaina 6200 dolerių. Kasgi siūloma už šitą kainą? Na, mes galime pasižiūrėti. Tai aišku, yra visa elektrinė sistema, oro kondicionierius, tai yra centrinis užraktas, aišku, elektriniai langai ir taip toliau, įvairūs sensoriai, yra lietimui jautrus ekranas, yra Bluetooth sistema, na, yra klimato kontrolė ir taip toliau. Vienintelis esminis dalykas, šitas automobilis yra parduodamas ir gaminamas Indijoje. Galbūt 6200 dolerių už naują automobilį jums atrodo per daug, jokių problemų. Šiais metais visiškai naują automobilį jūs galite nusipirkti už 3x mažesnę kainą. Tiesa, iš Indijos jums teks keltis į kaimininį Pakistaną ir tai bus Kinijoje pagamintas automobilis. Štai šis automobilis kainuoja šiuo metu Pakistane nuo 500 iki 700 tūkstančių rupijų. 500 tūkstančių rupijų yra 2300 dolerių. Kodėl šie automobiliai kainuoja taip pigiai?
Dėl to, kad jie pirmiausia gaminami labai labai pigios darbo jėgos šalyse, iš labai labai pigių ir prastų medžiagų, jie pardavinėjami rinkose, kur žmonėm nelabai rūpi saugumas arba kad automobilis ilgai ir patikimai tarnautų, jiem tiesiog reikia už kuo pigiau nusipirkti transporto priemonę. Kinija, Indija, Rusija, būtent todėl mes turime situaciją, kai ten yra už labai labai mažą kainą parduodamas labai labai mažos kokybės produktas. Todėl visame pasaulyje, kai mes kalbame apie valstybės, apie žmonių gyvenimo lygį, yra pirmiausia žiūrima į jų perkamąją galią. Na ir jeigu mes dabar pasižiūrėsime į Rusiją, kiek reikia vidutiniam rusui dirbti, kad jis galėtų nusipirkti pačią pigiausią Ladą. Prieš jūs yra visi Lada modeliai išrikiuoti nuo žemiausios klasės, nuo pačių pigiausių automobilių iki brangesnių. Na, mes galime pasižiūrėti žemiau ir jūs pamatysite, kad tenai yra tikrai automobiliai, kurie kainuoja 1,5 milijono rublių ir daugiau, bet pačios žemiausios kokybės, pačios mažiausios komplektacijos ir pats pigiausias Lada Granta kainuoja 680 tūkstančių rublių. Štai čia yra oficialus Rostat duomenis ir naujausi, kuriuos man pavyko surasti, šiuo metu vidutinė alga Rusijoje yra apie 62 tūkstančius rublių. Kitaip tariant, tu turi dirbti daugiau negu metus tam, kad galėtum nusipirkti, vėlgi neišleisdamas nei vieno cento per tą laikotarpį, pačią pigiausią Lada Granta. Na, o jeigu tu dirbi kur nors, pavyzdžiui, Adegėjai arba jau minėtame Belgorode, tau reikėtų dirbti 1,5 metų ar net 2 metus. O štai čia yra šių metų tekstas, kuriame pagal atlyginimų vidurkius surikiuotos pasaulio valstybės. Na, jūs galite pasižiūrėti Šveicarija, Singapūras, Australija, kokie yra vidutiniai mėnesio atlyginimai. Taigi, vidutinis šveicaras per metus uždirba daugiau negu 70 tūkstančių dolerių. Už tiek jisai gali nusipirkti ne pigiausią Lada Grantą, o jūsų jau matytą, anksčiau pralošinėtą BMW M5. Na ir jūs atsakykite man į klausimą, kur jūs norėtumėte gyventi, Šveicarijoje ar Rusijoje? Metus dirbęs jūs norėtumėte važinėti su Lada Granta ar štai su šituo BMW automobiliu? Todėl, kai kažkas sako, kad Rusijoje yra labai gerai, visada verta paklausti, o su kuo jūs lyginate ir kas jum yra labai gerai. Na, bet dabar pasikalbėkime apskritai, kas yra Saulius Gintautas. Apie jį aš jau girdėjau labai seniai. Ir nekreipiau dėmesio, nes tai buvo vėlgi mažas tiktokeris, taip pat mažas youtuberis, tačiau jisai po truputį pradėjo rinkti auditoriją. Jo auditorija vienu metu išaugo iki 15 tūkstančių sekėjų, jisai dėdavo daug savo video, na, sakydavo, kad YouTube'as jo kanalus blokuoja, atsidarydavo vis naujus, nors man atrodo, kad jis tuos kanalus tiesiog ištrindavo pats. Kodėl? Todėl, kad jisai labai mėgsta pabrėžti, koks jis yra protingas, kokie yra visi kvaili, kurie jo klausosi, na, bet gyvenimas įrodo lygiai priešingai. Jum neatsibodo laukt, kol jum Putinas užpūs. 30 metų, puola. Kokio velnio neįsis neužpuola, velniai žino. Paklausant mūsų Landsbergius už tų Juknevičinių, pas mus Rusai puola 30 metų. Velniai niekaip negali užpult. Gal nesuranda Lietuvos, nes jinai duokia mažai žemėlapę nesimato. Puola vis prašalį rusai. Paranoja ir psichiniai sutrikimai nebeturi ribų. Maksimum 300 km nuo sienos. Prie Ukrainos sienos 300, tai čia maždaug jeigu Rokiškis ir Klaipėda. Per visą mūsų šalį būtų. Prie pat sienos, užsikupė daug kareivėlių. O Jėzus, tu mano. Tai suvaidėtų, kokie kiekiai srautų turėtų būti. Kur nors matė tuos srautus? A tankam, pavyzdžiui, kad jie pultų. Kūrą reikia vežti? Ar pas mūsų tankai naujų technologijų? Tokie saulio varomi guminiai tankai. Ar ruselė tankų stumą rankom, kad nereikėtų kūrą vežti, kad neįsidūtų savo vietos. Ta, ką aš mačiau Amerikos spaudoj, tai jie kažkokias tai nuotraukas iš palydovo parodė biuros Pskovo apskrity. Tai pareikėt, kur Pskovas, kur tie daliniai, kur Ukraina. Ir tarp jų yra Baltarusija ir dar pelkės. Tankai puls Ukrainą per pelkės? Čia tik idiotai gali taip galvoti. Nu ir kiek būti debilam, kad tokius dalykus reikėtų šnekėti. Nu bet, kai dalis jūsų klausytojų svarbu šikt kelnės, nes nereikia mąstyti ir negalvoti informacijos netikrinti, tai jo, tada taip, tada tankai purs per visus kitus dalykus. Kaip galvojat, va, žmonės priėmėsi 50 km nuo Rusijos sienos, kuriem realiai pagal mūsų valdžią grėsia karas. Jums čia panašu, kad jie ruošiasi kažką tai kariauti? Važiuojam palei pasienį Rusijos Ukrainos, kažkaip čia nesimato nei panikos, nei mašino apkrautų daiktis, kad kažkas kažkur važiuotų, bėgtų, išsikraustytųsi karo laukdami.
Amerikiečiai pas mus taigi viską turi, viską mato iš viršaus. Matėt nuotraukų, kad pasakytų, va, šitos 15 fūrų veža maistą kareiviam. Kažkaip nemačiau, kad važiuotų išleis 15 fūrų ar dar ką, nors aš pravažiau taip normaliai Baltarusiją, pravažiau visą Ukrainą ir tą visą pasienį Rusijos. Jeigu jį meluoja, jūs suprantate, kad jum meluoja, jūs tiek tikit ir tikit, tikit ir tikit. Nu, min, hebra, gal susimastykit? Biškai iš ten gyvenime, pažiūrėkit, kas meluoja, ką meluoja, kiek meluoja, gal užtenka klausyt melagių? Nes kokia prasmė pulti Rusiją į Ukrainą, man galite paaiškinti? 5 minutes later. Nu ką, hirnaus iš manęs strateguotas, taip kad toliau, kam netinka, galit tų strategijų ir nežiūrėti. Seniai, nu tu atsilupęs. Žmogus keletą mėnesių, kiekvieną dieną, po kelis kartus visą savo laiką skiria įrodinėti, kad Rusija jokios grėsmės Ukrainai nekelia. Kai prasidėjo karas, jisai užsėda linksmą muzikėlę, išeina ir sako, ups, apsirikau, blogas iš manęs strateguotas, galite toliau nežiūrėti, ir vis tiek pradeda toliau dalintis savo feikinėmis naujienomis. Kas čia iš proto išėjo, ar kas yra? Nusprogo ten porą dalykų, nežiūrėjau, kas ką suspratino, kas ką vyksta. Ko jūs čia visi, ta prasme, iš proto visi eina? Iš ko aš gyvenu? Man žmonės moka pinigus už tai, kad aš jam pasakau teisybę, kokia tai jam niekas nepasako. Tai yra vykdomas socialinis eksperimentas, duodamas žmonėms parodyti savo intelektualinį lygį. Įdomas tai būdavo, kad reikėtų perėti per kelią galą gerai, mašinas matau, a gal yra nematomas mašinas? Tiesiog atrodo, kai pažiūrė galvą atsidarius ir kažkas žinai pilo tą informaciją, tą žinias. Gaila bachūro. Tokių lyderių trūksta pasaulyje, kaip buvo Stalinas Kais ir kaip sugebėjo padaryti. Viskas aišku jo. Pizdėts, nesikeikiant. Ką? Vatnikai lauk, vatnikai lauk. Kas padės, kokiu būdu? Lietuviai nusiųsti ir savo pėstininkus ir du tankus? Per ką? Bijau, kad lenkai nepraleis. Kai tau aiškina to, koks iš tikrųjų nėra, va čia yra blogiausia. Kai tu tau pateikia pasaulį iškriptą. Ar jau sakys, ateina išvaduotojas, kuris leis kalbėti tavo gimtąją kalbą? Kaip galvoji? Ką palaikys ta dalis Ukrainas, kurie bus leista kalbėti jos gimtąją kalbą? Taip, žmogau, kai tu kai ką nors šneki, tai pradžio reikėtų pagalvoti. A kad pagalvoti, reikia turėti informacijos. A kad tą visą dalyką prasukti, reikia turėti šūdo malimo mašinėlę. Mhm. Kaip tortas? Afiginas. Antrą gabalą varai, ne? Jo. Pasprinkit padugnės. Daryti kažkokią gilesnę analizę ir tikrinti šitas nesąmonės tiesiog nėra jokios prasmės. Tai yra žmonės, kurie bukai kartoja Kremliaus propagandą. Na, tiesiog keletas dalykų tam, kad jūs įsitikintumėte, kiek kvaili yra šitie žmonės, na ir kiek yra kvaili tie, kurie jais tiki. Aš šiuo metu pradžiu sakiau, kad Amerika ir NATO mus vis tiek parduos, ir bet kokiu atveju NATO subirės, o Amerika pasitrauks iš Europos bent savo kariniais interesais kažkokiam tai laikotarpį. Tai vat panašu, kad tokie požemiai ženklai jau yra. O tu domai, kaip tokie žmogeliai, kurie iki kaulų čiulpų tikėjo, kad amerikiečiai čia jos gins savo atominį ginklų ir savo armijos galybę. Arba NATO čia Lietuva ginčios auris visą NATO armiją, kad tik nuo kažko apgint. Mėgint reikės nei ką, atiduos už dyką. Ir net mūsų nepaklaus, norim mes to ar nenorim. Tokia yra dabartinė pasaulio realybė. Nu teisingai, tu kalbi. Na pasižiūrėkime, kaip atsitiko. NATO niekur nepasitraukė ir NATO valstybės, pirmiausia Jungtinės Amerikos valstijos, yra pagrindinės pagalbininkės Ukrainai teikiant karinę pagalbą. Rusija byra, o ne NATO. Buvo sakyta, kad Europoje NATO trauksis. Priešingai, NATO Europoje auga dėl to, kad dėl narystės į NATO kreipėsi Švedija ir Norvegija. Taip, kad viskas yra lygiai priešingai, negu kalbėjo šitas Kremliaus trolis. Aš pasaulyje suvokiu žymiai giliau negu didžioji dalis žmonių. Taip. Gali man išvardinti, kas pasaulį galėtų kompensuoti rusų nutrauktų dujų tiekimą. Tai yra apie 200 milijardų kubinių metrų. Gali pasakyti man, kokios šalys, kokiu būdu padidintų savo dujų išgavimą 200 milijardų per mėnesį, per du, tiek to per metus, netgi per 5 metus man gali nurodyti, kokios šalys galės tiekti. Na vėlgi, tai yra Kremliaus trolių taktika, kaip ir su Lada automobiliu.
Be jokios abejonės yra sudėtinga iš karto pakeisti rusiškas dujas, bet tai vyksta. Jūs galite pažiūrėti į Tarptautinės energetikos agentūros pateikiamus duomenis ir čia yra dar iki dujotiekio sprogimo. Dabar tie skaičiai būtų dar mažesni dėl to, kad į Europą rusiškos dujos praktiškai nebepatenka. Taip, Norvegija pakeitė Europą, taip Jungtinės Amerikos valstijos, bet svarbiausias dalykas, kad tu į dujas turi žiūrėti kaip į energetikos resursą. Ir jeigu tu gali pakeisti kitą energijos rūšimi, na pavyzdžiui, dujos deginamos elektrinėse tam, kad gauti elektros energiją, jeigu tu gali ją gauti iš atsinaujinančių šaltinių, saulės, vėjo, jeigu tu gali naudoti kitus energetinius resursus, tos dujos nebereikalingos ir tiesiog tai ir vyksta Europoje. Po truputį atsisakoma rusiškų dujų, na ir žinant, kad nebus lengva jas pakeisti, bendrai perinama prie kitų sprendimų, kurių seniai reikia. Realybė, tai yra realybė, bet tai, kad gyvenat namelį, kaip senelis sakė, mums laivas užtikrina saugumą, nuo ko saugumą? Jų saugumą taip. Vat kad senelio saugumą užtikrina finansinį, tai aš sutinku, kad jie ten gauna atkato nuo šito visų 100 milijonų. Viskas ant tarko, jų saugumą užtikrina. Bet nepaprastų Lietuvos žmonių, nepaprastų Lietuvos verslo, aplamai ne Lietuvos verslo. Čia yra kalbama apie suskystintų gamtinių dujų terminalą, na ir galite suprasti, mes jį įsigijome kaip alternatyvą Gazpromo vamzdžiui. Jeigu dabar mes turėtume tik Gazpromo vamzdį, tai jūs galite įsivaizduoti pirmiausia, kiek mes anksčiau būtume mokėję už dujas, vėlgi mes tą pavyzdį istorinį turime, kai mes mokėjome daugiausiai Europoje neturėdami alternatyvos. Na ir kas būtų dabar, kai mes neturėtume jokios alternatyvos, o rusai savo dujų vamzdžius tiesiog užsuka arba jie netyčia susproksta ir taip toliau. Na aišku, mes priklausytume nuo tų valstybių, kurios turi suskystintų gamtinių dujų terminalus ir mes pirktume dujas už dar didesnę kainą. Dabar mes jas perkame rinkoje, galime atsigabenti. Taip, dėl Rusijos veiksmų dujų kaina pakilusi, tai yra akivaizdu, bet mes neliekame iš viso be jų, tai yra mes galime toliau veikti ir verslai, ir namų ūkiai ten, kur dujos yra būtinos. O perspektyvoje, aišku, reikia mažinti jų naudojimą ir ieškoti kitų šaltinių, kurie garantuotų energetinę nepriklausomybę. Kai nori atrasti sprendimą, tu visą laiką atrandi sprendimą. Aš, pavyzdžiui, jau prieš 3 metus esu sugalvojęs schemą, kaip Lietuvoje būtų galima užsimėti legaliai prostituciją. Ir net įstatymų keis nereikia. Nieko daryti nereikia. Na čia aš tikrai nesiginčiuosi, nes aš matau savo akimis ir girdžiu savo ausimis, kad ta schema tikrai puikiai veikia. Ir mes galim tiesiog per šitą video žmonėm pateikti informaciją, kad žmonės taptų protingesni, ne? Galim. Ir kad žmonės taptų protingesni, aš siūlau šiek tiek pasižiūrėti į Sauliaus Gintauto praeitį. Tiesiog ignoruokime jo pezalus, nes nėra prasmės tenai kapstytis, jūs patys matote, koks lygis yra šitų šnekų. Bet pasižiūrėkime, kas jis per žmogus. Prie Sartų ežero gyvenanti moteris 6 metus nežinojo, kad gyvena ne savo sodyboje, kad jos namai ir žemė priklauso kitam. Savininkas neskubėjo jai to pranešti. Laukė, kol sandorį patvirtins ne tik dokumentai, bet ir laikas, natūraliai padedantis tašką kiekvieno žmogaus gyvenime. Jei tai būtų atsitikę, niekas nenusteptų. Pala, kur aš jį mačiau? Pirkusiam iš Emilijos sodybą Arvidui Gintautui, pasiligojusiam, kai tik prasidėjo teismai, atstovavo jo sūnus Rokiškio tarybos narys, su liberalų ir demokratų sąjunga ėjęs į Seimo rinkimus, dabar jau atstovaujantis Rolando Pakso partijai Tvarka ir teisingumas Saulius Gintautas. Tik idiotas ir dalbajobas turėtų norėti eiti į valdžią. Viskas aišku, jo. Jeigu kas nors nesupranta, kas čia vyksta, tai LRT laida, žurnalistinis tyrimas, kuri kažkada buvo, skiria dėmesio neįgaliai moteriai, kuri nemoka rašyti, kuri gyvena labai gražioje vietoje, Sartų regioniniam parke, ant pat ežero kranto, na ir pas ją pradeda lankytis politikas, paksistas Saulius Gintautas. Saulis visą vadovavo, Saulis ir visą melas ir melas. Ir reiškia gryčių, mano dažia, mano gryčio mūrinė, tai taip jie dažia gryčių. O aš nežinojau, kad jis užgrobys mane turi. Mangi niekas nepasakė, niekas nežinojo. Kol Kristutė nuvažiavo Rokiškin ir Panvežį. Visą sugavo Panvežį. Jau nušiusta dokumentai, visą jau Panvežinį. Su gryčias ir visą. Ir per kiek laikų būtų jau aš gryčias nebelaimėjus.
Jeigu labai trumpai, vaizdingoje vietoje gyvenančiai neįgaliai moteriai, vienišai moteriai yra pasiūloma 15 kartų mažiau pinigų, negu iš tikrųjų yra vertas jos sklypas, tai yra 3000 litų. Na ir pasakoma, žiūrėkite, močiutė, jūs čia galėsite gyventi, mes jumis rūpinsimės, mes jums pastatysim naują pirtį, mes jums sutvarkysim namus ir taip toliau, ir taip toliau. Na ir mes taip pat tą pirtimi naudosimės. Dabar tam, kad mes galėtume tai padaryti, kadangi tai yra regioninis parkas, jūs turite viską užrašyti mum. Pati moteriškė teigia, kad jinai nemoka skaityti, kai nuvyko pas notarą, kalba buvo tik tai apie pastatytą pirtį ir apie pastatytą vagonėlį. Na, paaiškėjo, kad moteris užrašė viską, 6 metus apie tai nieko nežinojo, tada atsirado tolima giminaitė, kuri pradėjo aiškintis, kas gi vyksta, na ir staiga paaiškėjo, kad moteris negavo nei cento, jai nebuvo sumokėta iš viso pinigų, net ir tų 3000, maža to, jinai iš esmės atidavė, padovanojo politikui savo visą turtą ir dabar gyvena svetimoje žemėje, svetimame name. Jinai kreipėsi į teismą, aišku, teismai pamatė, kas vyksta, tiesiog visus tuos sprendimus, kurie buvo priimti, panaikino ir grąžino turtą moteriai. Regioniniam parke žemės dalinti, atidalinti negali pagal įstatymus. Dėl to buvo taip sutarta, kad mes nuperkam visą sodybą, sumokam pinigus ir dar ją prižiūrim ir leidžiam jai čia gyventi, kiek jinai nori. Parduoda turtą už 3800 litų, kurio vertė 52 tūkstančiai litų, neturi nei panaudos, nei nuomos, nei sutarties išlaikymo iki gyvos galvos sutarties. Viskas aišku jo. Apgauti neįgalę senutę, kuri nesugeba nei skaityti, nei rašyti, ir iš jos pasisavinti jos namą vienintelį, na nežinau, čia turbūt reiktų labai pasitelkti fantaziją ir pagalvoti, kas gali būti išlikščiau. Bet Sauliui Gintautui šitas iššūkis tikrai buvo įveikiamas dėl to, kad jisai išniro Lietuvos žiniasklaidoje per naują skandalą, kur kas didesnį skandalą dėl to, kad apie jį daugiau kalbėta, tai yra Maidano metu, kai jisai nuvyksta į nepriklausomybės aikštę, Kijeve, ten, kur žūsta žmonės. Iš tikrųjų, tai yra baisus dalykai, jeigu matot žmonės barikados, žūsta žmonės. Ten, kur vyksta susirėmimai, tam, kad pareklamuotų savo įmonę. Gyvenom Lietuvoj, dėkui. Matot, jau ir mane bando ir rašyti tuos kovotojus, tik tikiuosiu laisvai iš šito dalyko pasprūksiu. Taigi, gyvenamės Lietuvoje, pas mus daug saugiau, daug paprasčiau, bet pas mus yra kita kova, pas mus yra kova su nusikalstamumu. Ir kas yra blogiausia, kad, o gal ne blogiausia, kad paprasti nusikaltėliai, paprastas tuo pagalba gali veikti mūsų namus. O įveikia jie labai paprastai per plastikinį langą. Jam užtenka tik tai mažo atsuktuvėlio, kad įveikti mūsų turtą. Taigi, nors iš kitos pusės sako bažnyčiui ir durnių mūšo. Taigi, jeigu jūs norit gyventi saugiai, mėgstate keliauti ir mėgstate paliekate namus, tada įsigykite lango saugos dėfą, sumontuokite jos ant lango ir saugiai keliaukite, drąsiai palikite namus. Taigi, su jumis buvo Saulius Gintautas iš kovingo Kyjivo. Bent jau man čia į akis labiausiai krenta kontrastas, nes ukrainiečiai, kurie tuo metu labai siekia pasaulio dėmesio, jie mato, kad stovi vyras, kuris kalba užsienietiškai, filmuoja, jie galbūt atpažįsta, kad tai lietuvių kalba, iš karto prie jo prieina, uždeda jam šalmą, na, rodo dėmesį, stengiasi, kad pasaulis jiem simpatizuotų ir padėtų. O Saulius Gintautas tuo tiesiog naudojasi, na ir iš esmės iš jų tyčiojasi, reklamuoja savo verslą, jie to net nesupranta, bet ką jis daro po to? Po to jisai pradeda šlovinti Putiną, šlovinti Rusiją, po to jisai tyčiojasi atvirai iš Ukrainos, nepripažįsta, kad Rusija ją užpuolė, aiškina, kad Rusija yra įtakos, turi įtako zoną, kurią turi ginti, kad čia yra kalta NATO, na vėlgi keliauja pas tą patį Lėkstutį, kuris kalbėjo apie Azovą, kuris kalbėjo lygiai taip pat apie mūsų žmonės tremiamus į Sibirą, aš jau nebenoriu kartotis. Tai yra žmogus, kuris išnaudoja kitų tragedijas labai labai tokiam žemiškiam savo tikslam ir kuris labai iš aukšto bando kalbėtis. Tai aš suprantu, kad ten 14-15 tūkstančių žmonių, kurie jį žiūri, galbūt šito nežino, galbūt šito nesupranta. Bet jis yra visiškai teisus, kai sako, kad mes kiekvieną save apsupame tokiais žmonėmis, kokie esame patys. Tai jeigu jūs jį žiūrite, jeigu jūs jį stebite, jūs turite suvokti, kad su juo jūs turite bendrų dalykų ir tai turėtų jūs gąsdinti. Ir tada ar automatiškai ir tavo draugai, ir tavo šaltiniai, tai yra tokia pat, nes, nu, toks tai yra gyvenimas, mes apsupam tokius pat kaip aš. Tarp mūsų daugiau nieko nebus.
Viskas baigta. Visi gyvenam toj skilutėje tarp dviejų balkučių. Viskas aišku jau. Na, o šio epizodo pabaigai išspręskime detektyvą. Grįžkime prie pirmo personažo, tai yra prie Švyniaus. Na, ir jūs aišku žinote, kad Kaune yra atidarytas stadionas. Šiaip, be jokio humoro, labai rimtai galiu pasakyti, kad tai yra gera naujiena. Nepaisant visų kontekstų, visų mero reikalų karaliaučiuje Rusijoje, nepaisant to, kas tenai vyksta su Lietuvos futbolo federacija, tai, kad Lietuva turi pagaliau tokį stadioną, yra gera žinia. Ir kai vėlgi man žmonės rašo, žiūrėk, kažkas tenai nuvažiavo, kažkas nevažiavo ir taip toliau, na, aš nemanau, kad tai reikėtų labai sureikšminti arba ten kažkokie atlikėjai pasirodė, nes iš tikrųjų stadionas stovės kaip ir areno stovi ilgą laiką, tenai vyks įvairūs renginiai, aš pats manau, kad kažkada tenai apsilankysiu su šeima, kai bus proga ir turėsiu galimybę. Na, o kas mane sudomino, kurgi tas detektyvas, kurį mes turime išspręsti, tai yra, ką tuo metu darė Švinius. Įdomu. Kodėl man tai buvo įdomu? Todėl, kad Švinius yra vienas įtakingiausių žmonių Lietuvos futbole. Kažkada jisai žurnalistų ekspertų keletą kartų ir keletą metų iš eilės buvo renkamas kaip įtakingiausias žmogus Lietuvos futbole. Dabar manau, kad situacija iš esmės keičiasi. Na, bet įsivaizduokite, kągi toks žmogus darys per tokio objekto svarbaus atidarymą. Na ir aš peržiūrėjau visus portalus, aš peržiūrėjau socialinius tinklus, aš peržiūrėjau visas Lietuvos futbolo federacijos sudėtas nuotraukas socialiniuose tinkluose ir kad jūs suprastumėte, tai yra daugiau negu 300 nuotraukų skirtingose galerijose. Su kadrais, politikai, futbolo funkcionieriai, sportininkai, sirgaliai, tribūnos, renginys, kas tik tai nori, įsivaizduokite, kiek iš viso užfiksuota akimirkų ir niekur. Aš niekur neradau Pukelio. Bet kaip? Kaip? Na, o tada aš atsidariau savo Facebooką, pasižiūrėjau, kokias žinutes man siunčia žmonės, na ir aš pamačiau, kodėl aš niekaip negaliu rasti Pukelio, dėl to, kad jisai labai slapstėsi. Štai čia jisai pasirodė su savo žmona, apie kurią mes jau kalbėjome, Stolex vadove šalia stadiono, greta fanų, kaip jūs matote, viskas yra labai paprastai, jokių iškilmingų palydų, jokių VIP įėjimų ir panašiai. Tada jisai nukeliavo į tribūną, jisai buvo ne vienas, pavyzdžiui, vienas iš jį lydinčių asmenų buvo Egidijus Dragūnas ir kažkodėl tai manęs visai nestebina. Kaip garsas vaikšto pa ten? Švies, labai garsas. Matai, skonsam... Sels galės daryti, na, ar ne? Ne, sels jaučka negalės. Nebeleis. Nemanau. Nebišleisi lauką jau. Prieš kada nors. Ne, Matijas Šaič, manau, jis nėra susipykę. O, ne, manau, ne. Na, ir jis visą laiką laikėsi šešėlyje, jis nebuvo prileistas prie jokių politikų, prie Kauno mero ir taip toliau. Žodžiu, tai yra žmogus, kuris labai aiškiai suprato, jog niekas su juo į kadrą pakliūti nenori. Na, ir dar vienas labai svarbus dalykas. Žiniasklaida atkreipė dėmesį, kad į renginį neatvyko nei šalies prezidentas, nei premjerė, nei Seimo pirmininkė. Įdomu, kodėl džiaugiuosi aš? Neatvyko net mokslo, švietimo ir sporto ministrė. Daug kas kalbėjo, kad tai gali būti susiję su Matijošaičio verslais Rusijoje, su tuo, kad dabar artėja savivaldos rinkimai. Nenoru galbūt daryti jam reklamą, bet aš su tuo visiškai nesutinku. Na, pirmiausia, pavyzdžiui, prezidentui Matijošaitis joks konkurentas. Aš manau, kad priešingai prezidentui reikėtų Matijošaičio paramos. Lygiai taip pat gali būti, jog Matijošaitis bus perrinktas ir šiaip ar taip valdžiai teks bendrauti su antro pagal dydį Lietuvos miesto meru. Aš manau, kad pagrindinė priežastis, dėl ko šalies vadovai nusprendė nerizikuoti, yra būtent Švinius. Leiskite pakviesti draugę su mumis esantį Lietuvos futbolo federacijos generalinį sekretorių Edgarą Stankevičių. Labas vakaras. Iš tikrųjų istorinė akimirka, istorinė vieta, nes būtent čia prieš 100 metų įvyko pirmosios oficialios Lietuvos futbolo rungtynės, būtent šitame mieste Kaune, ne bet kur kitur. Ir iš tikrųjų smagu, kada turime galimybę sveikinti su visais jumis. Sutikite, aiškiai matosi, kaip yra smagu Lietuvos futbolo federacijos generaliniam sekretoriui Edgarui Stankevičiui, kaip smagu Kauno merui, stovinčiam už jo nugaros Visvaldui Matijošaičiui. Aš be jokio humoro sakau, kad smagiausia yra Pukeliui, kuris šitos gėdos išvengia. Na, o tai, kas čia įvyko, angliškai vadinama reality check. Tu gali save įtikinėti, kad tu bet kurį kritiką užsmauksi teismuose. Tu gali save įtikinėti, kad na, čia žmonės nekreipia į tai dėmesio,
mes pasisamdysime kokį nors marketingistą, reklamos specialistą, komunikacijos specialistą, viešųjų ryšių guru ir jis mums visas reputacinės dėmes išplaus, mes čia futbolo renginį suderinsim su kokiu nors koncertu ir susirinks labai daug žmonių, bet kai tu išeini kalbėtis su ta pačia futbolo bendruomenė, o čia ir yra futbolo bendruomenė, ne Šviniaus statytiniai, o sirgaliai, kurie yra tribūnose ir jie tu pradeda švilpti ir tai daro taip aiškiai, siusdami labai aiškią žinutę, na, tu turi suprasti, kad pokyčiai yra reikalingi. Skirtingai negu futbolo federacijos bahūrai, Lietuvoje politikai yra renkami, už tai jie į tai nori, nenori, turi atsižvelgti. Na ir svarbiausia, aš noriu tikėti, kad mes nesame Rusija, mes nesame Baltarusija, kur galiotų tos bahūriškos taisyklės, kai politikas spaudžia ranką mafijos kokiam nors donui ir visi sako, wow, čia yra rimtas vyras, turi labai rimtą įtaką ir rimtą stogą. Ir vienas ir kitas, ar ne, tai yra tokia partnerystė. Lietuvoje, man atrodo, stovėti šalia nusikaltelio nėra joks pliusas niekam ir tai yra labai gerai. Reiškia, mes gyvename kiek kitoje valstybėje, nei Rusija ar Baltarusija ir aš labai tikiuosi, kad mes į tą pusę niekada nenusirisime. Tai yra viskas, kuo aš norėjau su jumis pasidalinti. Aš dar kartą primenu, jūs galite man padėti čia YouTube kanale savo komentaru, prenumeruodami kanalą, jeigu to nedarote, taip pat paspausdami patinka, na, tai yra labai labai lengva padaryti. Na, o tie, kurie nori šiek tiek dažniau pasimatyti ir kurie tikrai nori padėti, mes jūsų laukiame Patreon. Nėra lengvi laikai, mums taip pat patronų skaičius mažėja, mes puikiai suprantame ir mes gyvename tik iš jūsų. Nėra daugiau jokių pajamų šaltinių, jokių reklamos užsakymų, jokių fondų ar panašių dalykų. Taip kad kol būsite jūs, kol jūs mūsų nepamiršite, tol būsime mes. Ačiū jums labai ir iki.